Ar pats žiūrit lietuvišką kiną? Taip žiūriu. Ką matėt paskutinius? Nepatyręs filmą. Frontas, koks ten jis buvo. Žiūrėjau apie šitos partizanus Lietuvos. Šitam dabar galvoju apie Sabonį nueit pažiūrėti kažkada žilgą. Ir dabar einam į aukto žirgą. Tai aukto žirgas, kiek žinom, lietuviškas. Išdavė. Taip, animacija. Esam redirected. Matėt irgi? Kaip tas? Fantastika, super, labai gerai. Lošėjas? Labai patiko. Tai turbūt buvo vienas iš geriausių lietuviškų filmų matytų. Ar turite mėgstamiausią lietuvių aktorių? Nu, iš tokių įsimintiniausių, tai būtų, aišku, Rudokas, nes jis turi tam tikrą tipažą. Giedrius Savickas, ne? man patinka, užmiršau, Papinigis. Man labai Paukštė patiko, amžinatilsi Banionis, aišku. Pagrindinis, tai yra Mamontovas. Sorry. Tai Nelė Savičenko. Labadiena, Mariau. Kaip jums atrodo, kas yra geriausias Lietuvos aktorius? Aš. Truputėlį savanaudiškai iš jūsų pusės. O ar žinote kino apdovanojimus Kinfo? Taip. Nežinau. Ne. Jeigu turėsit laiko, štai internete dabar vyksta balsavimas. Ten galima tiesiog pasižiūrėti, gal kažkas užkabins apie lietuvišką kiną, daug galima sužinoti, prabalsuoti ir vasario 4 bus apdovanojimai. Lietuviškas filmas turės ateitį, nes jis turėjo praeitį. Ir jis turi turėti ateitį. Ir tikrai esu lazdele, bet dar eisiu. Ir jeigu tik pamatysiu, kad lietuviškas filmas, aš visuomet eisiu.